eternal. Salvation is the goal, the eventual goal, the ultimate goal of God's salvation upon humankind. And we see that expressed in the entire Bible. If you read in the book of Romans chapter 8, verse 30, it says, and those whom he predestined, he also called. And those whom he called, he also justified. And those whom he justified, he also glorified. So the Lord comes out very clearly in the Bible that his ultimate goal for salvation is that you be glorified and enter the glorious kingdom of God, the new Jerusalem, the new heaven and the new earth, the eternal state, the home of the righteous. And that's why righteousness becomes very central as a Christian on this earth. If you are living a righteous life, a holy life now, you're simply making an application before the Lord that you live with Jesus forever. And that application will be granted. That application will be Galingiausi granted. Viešpaties Pranašai yra Jėzaus radija kalba apie bažnyčios pašlovinimą. Toliau vyksta pašlovinimo tema. And you're telling the Lord that I don't want to live with Jesus. If you're not walking with Jesus in this life in holiness, you're telling him you don't want Jeigu nevaikštote šventume šiame gyvenime dėl Jėzaus ir viešpats garantuosius, kad gyventumėte tada amžinybėje atskirti nuo Dievo. Jeigu dabar nevaikštote šventume, jūs iš esmės atmetate Jėzų. The ultimate objective, the goal of God's salvation are given to mankind. If you get a chance of reading the book of Hebrews chapter 11, it still comes out very clearly from verse 8. It says, by faith Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, he obeyed and went, even though he did not know where he was going. By faith, he made a home in the promised land like a duoda Abraomo pavyzdį, kai jis laukė Dievo pažado. Sako, jis gyveno palapinėj. Who were heirs, inheritors, in other words, with him of the same promise. Kurie buvo, sako, jis gyveno su... Jis sako, žvelgė ir ieškojo miesto, kurio architektas ir dizaineris ir statytojas buvo Dievas. Jis tikėjimu, netgi Sara. Jisai sako, kad pašlovinimas, kad tai tapo visą laiką intencija, Dievo tikslas bendrauti su mumis. Viešpats atėjo atpirkti žmonijos. Taigi nėra jokio būdo, kad dabartinė bažnyčia darytų tai, ką jinai daro dabar. Kurie priima bažnyčią, normalizuoja nuodėmę, bando, ir bando ištrinti Dievo. Ir sako, tikslas, kodėl Dievas davė išganimo malonę per Jėzų, kad vieną dieną būtumėm pašlovinti. Sako, jeigu kas nors jums sako, jūs tiesiog priėmėte Jėzų ir sako, niekom nereikiam daryti daugiau, jis meluoja jums. Jis sako, jūs vis dar turite kūną, kuris nuodėmingas, jis dar nebuvo pašlovintas. Tik tada, kai Kristus grįš ir kūnas bus pašlovintas, tik tada. Sako, net Abraomas, matome, kad net Abraomas, kai atvyko į pažadėtą žemę, jis gyveno kaip ateivis, nes buvo kitas miestas pažadėtas jam, tai yra Naujoji Jeruzalė, miestas, kurio pamatus pastatė Dievas, kurio architektas ir statytojas yra Dievas. Even if she had passed the age of childbearing, she had a child, verse 13, Hebrews 11. Netgi Sara, sako, 13 eilutė. Jie visi mirė tikėdami, dar negavę pažadėtųjų dalykų, bet iš tolo juos regėdami, buvo įsitikinę jais ir priėmė juos, išpažindami, jog jie žemėje svečiai ir keleiviai. Žmonės, kurie sako tokius dalykus, they would have returned. They had the opportunity to return. Verse 16, Hebrews 11. 15 eilutė. For a better country. Jeigu jie būtų minėję 16 eilutė, bet dabar jie siekia geresnės tėvynės, tai yra dangiškosios. Todėl Dievas nesigėrė vadintis jų Dievu, juk jis paruošė jiems miestą. Sako, Dievo Izaoko, Danielio Dievas,
Mešacho dievas, Jono Krikščitojo dievas. Sako, Biblijoje Dievas labai aiškiai teina, kad pašlovinimas jo yra originalu intencija, jo pirminė intencija atpirkimų, krikščionių atpirkimui, kuris atnešė žmonijai. Sako, dėl to daugybė raštų vietų Biblijoje skelbia tai. 19:25-27 For I know that my Redeemer lives. Sako, netgi žiūrėdami į Jobo knygą mes matome būtent tai. Berods Jobo 22 skyriuje. And after my skin has been destroyed, meaning this tent he lives in, yet in my flesh I will see God. He's talking about glorification. He's talking about the glorious body. He's saying that glorious body. He says, if you read the book of 1 Corinthians 15, verse 50, it says, flesh and blood will not inherit the kingdom of God. Ir skaitome 1 Korintiečiams 15, sako, kūnas ir kraujas nepaveldės Dievo karalystės. Ir kai Jėzus atėjo prisikėlimo kūne pas savo mokinius ir sakė, aš nesu dvasia, sako, dvasia neturi kūno ir kaulų. Taigi Viešpats sako, kad šlovingas kūnas turės kūną ir kaulus, bet ne kūną ir kraują. Ir štai ką Viešpats kalba Jobo 19:20. Sako, ir kai mano oda sunyks, aš savo kūne regėsiu Dievą. Sako, tai bus specialus kūnas, tinkamas amžinybei, tinkamas naujai Jeruzalei. Tai bus, sako, šlovingas kaip Kristaus kūnas. And my eyes shall behold, and not another. My heart faints within me. So God has always come out very clean and clear. Sako, Viešpats labai ateina aiškiai ir labai aiškiai, kad pašlovinimas tai yra vienintelis, tai yra esminis tikslas, dėl kurios atgimėte iš naujo, kuris pažymi jūsų įėjimą į Dievo karalystę. Štai kodėl tą sausio 15 dieną, kai jis parodė man jis sako, tą dieną, kai šventieji įžengė į dangų, jie turėjo šlovingus kūnus. Ir sako, jūs matėte tą, kuris kalba jums, kuris turi šlovingą kūną, kuris spindi, netgi spindėjo. Atleiskite, ne visada galiu viską išversti, nes vyksta greitai vertimas. Sako, kaip galite sakyti, jog nėra that not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, then our preaching is in vain. Sako, jei Kristus neprisikėlė, tai mūsų tikėjimas bergždžias. Sako, Kristaus Evangelijos esencija yra pašlovinimas, šlovingas kūnas, prisikėlimo kūnas, amžinos kūnas. Ir sako, jeigu jūs neturite tos pašlovinimo vilties, jūs įžengėte į amžiną Dievo karalystę, sako, jūs geriau apleiskite savo išganimą, jeigu neturite tos vilties. Geriau. Nes išganimas praranda viltį, praranda vertę, atsiprašau. Nes sako, tie, kuriuos matote šlovinant stabus šioje žemėje, netgi Danieliaus 12 skyriuje, sako, daugybė tų, kurie miega dulkėse, prabus. Sako, daugelis miegančių žemės dulkėse pabus vieniems žinam gyvenimui, kitiems žinai paniekai ir gėdai. Išmintingieji spindės kaip dangaus šviesuliai, kurie nukreipė daugelį teisumą kaip žvaigždės per amžių amžius. Wow, sako, visą amžinybę. Viešpats vėl pabrėžė pašlovinimą ir šlovingus kūnus. Sako, pašlovinimas yra tikslas, Dievo išganimo žmonijai tikslas. Jeigu jūs krikščionis ir nežvelgite ir neeinate link pašlovinimo įžengti Dievo karalystę,
Sako, tuomet jūsų krikščionybė neturi vertės. Sako, priežastis, kodėl tapote krikščioniu, yra pašlovinimas, kad būtumėt pašlovinti. Tai štai kodėl Viešpats labai ateina aiškiai, kodėl Viešpats pabrėžia pašlovinimą. It simply ushers mankind into God's presence, into God's judgment. Look at the book of James chapter 2, verse 26a. It says, for as the body apart from the spirit is dead. Sako, Jokūbo laiške parašyta, kaip kūnas be dvasios yra miręs. Ir sako, štai kodėl yra svarbu, kai gyvenate šioje žemėje, padaryti savo tikslų žemėje, kad gyventumėte gerai. Jūs esate sustiprinti šventąją dvasią, būti šventais ir teisėjais, atmesti nuodėmę tame ofise, atmesti nuodėmę gatvėje, atmesti nuogumą, tą nedorybę, kurią matote, atmesti tai ir nusigręžti nuo to, kad paruoštumėte save pašlovinimui. Jis sako, kai jūs miržate, jūsų siela nemiršta. And if you look at the book of Luke chapter 23 verse 43, kai žiūrime Luko 23, 40 kažkelinta eilutė, Jėzus pasakė vagiui ant kryžiaus, iš tiesų sakau tau, tu šiandien tu būsi su manimi rojuje. Rojus yra dangaus Dievo dangus. Dar kartelį. Viešpats sako, kad gyvenimas šitoje žemėje yra ne pabaiga. Kad kai jūs mirštate, tai nėra pabaiga. Todėl turite gyventi šitą gyvenimą, kad būtumėt atskaitingi prieš Dievą, kad jūs turite tiksle numatytą pašlovinimą, būti pašlovintiems. Viešpats labai rimtai nusteikęs. Antras Korintiečiams 5:8. Tačiau esame užtikrinti ir norėtume verčiau palikti kūną ir būti kartu su Viešpačiu. Sako, kai skaitume 1 Tesalonikiečiams 4, sako, paėmimo dieną Jėzus sugrįš ir duos šlovingus kūnus tiem mirusiesiems, kurie bus prikelti iš numirusių. Ir sako, tie, kurie mirė bus šventieji, jie pirmieji su Jėzumi, kai jisai grįž, o po to tie, kurie gyvieji bus likę, jie tada žengs kartu su Jėzumi į Dievo dangų per paėmimo dieną. Sako, Viešpats labai aiškiai sako, kad mūsų tėvynė yra danguje ir iš ten karštai laukiame išgelbėtojo Viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris perkeis mūsų gėdingus kūnus, kad jis būtų kaip jo šlovingas kūnas. Haleliuja. Haleliuja. Taigi palaiminti žmonės, Viešpats labai aiškiai savo žodyje, raštuose labai aiškiai, kad kalba, kad pašlovinimas, kad jūs turite gyventi savo krikščionių gyvenimą teisume ir šventume, trokšdami įžengti į amžiną miestą, kurio architektas yra Dievas. Todėl privalote gyventi šitą gyvenimą kaip svečiai ir ateiviai, atsiskirti nuo homoseksualizmo šio pasaulio, nuo seksualinės nuodėmės. Tako, šio pasaulio jūs turite atmesti nuodėmę, jeigu iš ties norite būti pašlovinti ir turite amžiną kūną kaip Jėzaus. Sako, akis nematė ir ausis negirdėjo, kad Dievas paruošė tiems, kas jį myli. Ir jisai sako, eik pasakyk jiems, kad kai vyks paėmimas, jie turės šlovingus kūnus kaip mano. Sako, tai Viešpats laimina jūs, tie, kurie norite priimti Viešpatį, sako, ir leisiu jums įžengti jūsų ofisus. Haleliuja, ačiū. Taigi, galingas Viešpatie Jėzau, Viešpatie, aš prašau, padėk man. Aš priimu tave į savo širdį, kaip savo Viešpatį ir gelbėtoją. Prašau, įtvirtink teisumą mano gyvenime ir šventumą mano širdyje. Ir atskirk mane totaliai nuo moralinio šio pasaulio sugedimo. Viešpatie, nukreip mano žingsnius, kad visiškame paklusnume eičiau ir ištikimybėje, kad aš paklusčiau tavo teisius įsakymus, kad būčiau šventas ir kad švęsčiau išganimo šviesą. Ir prašau Viešpatie, kai tu grįši bažnyčios, kad aš būčiau pašlovintas
ir įžengčiau į amžiną Dievo karalystę. Galingų Jėzaus vardu aš atgimiau iš naujo. Tai buvo palaiminti žmonės, tai buvo jūsų pietų pertraukos žinutė. Ačiū mūsų viešpačiai, ačiū galingiausiems viešpaties pranašams už tą trumpą, bet labai galingą žinutę apie bažnyčios pašlovinimą. Ačiū mūsų viešpačiai, ačiū mano viešpačiai, mūsų tėvai, kad ateina pas mus taip ištikimai ir mums skelbia tyrą Dievo žodį ir apreiškimus nuo Dievo tėvo sosto. Ačiū, sakau aš, pastorius Paulius, už atgailos ir šventumo tarnystės. Ačiū, kad buvote su mumis. Ir tie, kurie tik dabar prisijungėte, kviečiu atsisukti įrašo pradžią ir paklausyti šią trumpą, bet labai galingą, stiprią žinutę apie Dievo Biblijoje pažadėtą šlovę šventiesiems, šventai bažnyčiai, kuri laukia Kristaus ir pašlovinimo. Tai yra paskutinio atpirkimo proceso etapo, kurį Dievas pažadėjo, kuris reikalingas, kad mes įžengtumėme į Dievo karalystę ir kuris įvyks per bažnyčios paėmimo įvykį, kuomet Kristus grįž paimti savo šventos bažnyčios. Dar kartelį ačiū galingiausiems Dievo pranašams, kad atėjo pas mus šiandien. Halleluja! Šlovė viešpačiui visagaliam Izraelio Dievui. Amen. Ir daugiau mūsų turinio galite rasti Repent Lithuania YouTube kanale, Repent Lithuania Facebook kanale, taip pat Repent Lithuania TikTok kanale. For coming to us again this afternoon with the bread of life, helping us to prepare the way for the coming of the Messiah.